Tai treneri, jūsų pirmas mintis apie mačą. Aš dėkingas vyrams, kad mes žaidėm krepšinį vis dėlto. Aišku, tol, kol turėjom jėgų, tol žaidėm krepšinį. Tol galima buvo, sakykime, na, špaguotis. Truputėlį atsimušinėti su Žalgiriu. Netgi vedėm, bet kada pavargo, tai tos galvos pamestos, žaidėjas vienas, pervargęs ir viskas. Ir tai yra krepšinio pabaiga. Nes Martynas Paliukėnas gavo traumą per apšilimą. Pas mus dar ir tokių traumų būna. Pasirodo. Žygimantas Kučias, kad trečio pradžioje iškart susiėmė už kirkšnio. Tai, nu, ką tu čia dar gali pasakyti? Va, taip, va. Ir gyvenom. Jo, Žalgiris strigo aikštėje labai stipriai, mes jos laikėm, bet po to, nu, tiesiog, nu, tai yra rimta komanda, rimti žaidėjai, jie supranta, kurioje vietoje tenai skylės aikštė, tai tokis feikas, kaip sakant, yra vis tiek, tu ją naudoji autobusu, sustojom ne iš gero gyvenimo. Man ta aikštė niekada nei patiko, nei patinka, bet tiesiog, nu, saugai žmonės, bet vis tiek, padarė Žygimantas gavo, tai tiek šešiesi žaidė, tai kad... Nu, tai va, tai leidau. Bet tokių yra gerų pozityvių dalykų. Tai išėjo Čiapas su Minde. Opa, du centriukai, judėjom ir porą situacijų, labai smagiai atrodė. Tai va, tai man kaip treneriai, man visada įdomu aukti ir tokius dalykus išbandyti, pamatyti, ir turbūt gyvenimas tuos dalykus ir siunčia. Kaip Antanas Reika gerai pasakęs, mano vienas iš tikrai svarbių mokytojų gyvenime, jisai sako, sunkumus siunčia stipriem žmonėm. Tai čia gal būsiu kažkada tai stiprus, jeigu tokius sunkumus siunčia tokius dalykus, tai kažkada tai matyt, dar šiai dienai tikrai nesu toks. Tai va, tai va, labai geras dalykas dėl to, išsibandžiau, pasižiūrėjau, why not, kaip sakant, ateityje, kogi ne. Antras momentas, nu, įsivaizduokit, dabar mūsų 17-mečiai, du, Redas Šiukšta ir Uteniškiai ir vadinasi ir Žvirblis mūsų praktiškai tapo ereliu šiandieną, nes, nu, išėjo žaisti, tai įsivaizduokit, play-offuose su Žalgiriu pusfinalyje, jie gauna minutės, tai irgi variantas toks, nu, unikalus. Aš asmeniškai jaunas nesugavęs tokios dovanos, tai tai va, tai du labai geri pozityvūs dalykai, o vyrai, ko visi stengiasi, aš jiem tikrai lenkiu galvą, nusiemu kepūrę. Sakau, mačiau, kodėl tie dalykai įvyko, kodėl mes pametėm ritmą, kodėl pametėm kontrolę, nors ten turėjom plus 5, nes tai yra noris. Tai tu ten, nu, ten tu norėk, ką nori, jie mum rotuoja 12 į veidą žmonių, dar Blaževičius sėdi, ne komandoj. Nu, tai pas mus Blaževičius būtų... Manau, vienas iš lyderių. Tai va toks ir atsakymas. Pirmose rungtynėse, galima sakyti, laikėtės kėlinį, šiandien pusantro, ar galima tai vadinti pažanga šiokia tokia? Tai sakau, ne, tai pažanga viskas gerai. Jo, mes, kaip sakant, pamatėm, kur ten kaip ir kas, kaip ir geriau, kažkiek pasianalizavom, supratom ir gerus dalykus pasidarėm. Bet, nu, tu Žalgiriui turi turėti, jau tu esi neturi to pranašumo prieš juos, nes jie turi didesnį fiziškumą. Ir kada tu ten neturi rotacijos, tu natūraliai, tu dar neturi to fiziškumo. Tai laikėmėms, kol turėjom sveikatėlės tiesiog. Ir sakau, ten net gražu žiūrėti, aš ten mažiau per minutę, ten jo, dėlioji ten kažkokią tai strategiją, bet klausimą maždaug, tai kuris čia pavargęs, tai kaip normaliai jautiesi, kaip tu dabar jis ten. Jo, gerai, trenerė, aš atlaikysiu ten. Tai gražu žiūrėti, vyrai kaunasi už tą Uteną. Iš paskutinių, kiek ten bebūtų mūsų, liks 5-5 įsimžės. Velniop. Ir pabaigai, ko eisit į tas trečias rungtynės Kaune? Aš prieš seriją sakiau ir sakau, tai yra... tai yra utopija laimėti prie Žalgirį 3 rungtynės. Ir dabar dar pasakysiu. Ir būsiu drąsus toj vietoj ir velniop, čia gali heiterių kiek nori būti. Bet aš žaidėjams sakau vienintelį dalyką, kad mes turim žaisti į savo stilių, tą, kai žaidžia Juventus. Taip, kaip mes pasiekėm 203 po velnių pergalės plus 2 play-offose. Mes negalim pamesti galvos. Mes šiandien taip pat pametėm, bet aš žinau dėl ko. Sakau, nuovargis.
Tai va čia yra esmė. Laimėti ir pralaimėti man įdomu. Man įdomu yra žaisti kokybišką krepšinį. Tai va aš lygiai to pačio reikalausiu iš savo žaidėjų žaisti tą mūsų krepšinį, iki kol turėsim sveikatos. Ta, sakykim, stilių, idėją, tą, kurią mes turim, kurie jie žino, ir tuos dalykus, kurie mums neždavo pergalės. Bet, nu, kaip sakant, reikia išsiblaivyti tai ir suprasti, prieš ką žaidė. Tai bet sakau, lenkiu galvą, šiandien buvo ir kova, ir toks smagus vaibas pas komandą, toks pasikalbėjimas, toks jaučiau komandą. Tai čia gavom 306, galėjau leisti, neleisti jaunimo, ten galima buvo leisti ten, jo, ten 208, koks ten skirtumas. Nesmė, sveikinam Žalgirį, atrodo tikrai, nežinau, įdomiai. Ir ką, geras rungtynės užaidė, pataikė, net nežinau statistikos, kiek jie trajekų pataikė, man atrodo, nemažai šiandien pataikė. Nu, prieš aikštę tai skylės vis tiek, natūralu, atsiranda. Metikų komandai, kurių toks stilius yra tritaškių metimai, tai jie tikrai pataikė tų tritaškių, nes, nu, natūralu, kad taip atsidarė erdvės. Vienas prieš vieną žaisti būtų buvę visiška savižudybė, būtumėm gavę 60. Tai tiek. Ačiū, treneri. So, coach, congratulations. Your comments about the game. I thought Juventus ran out of gas at a certain point in time with players missing. It was obvious that, you know, at a certain point in time with a couple fouls involved, they ran out of gas and out of bodies, and then it was difficult for them to keep the competition going. You ended the second quarter 18-3 points. How do you think, what was the main reason for this good run? It was pretty good defensive run. Overall, the second quarter defensively was good. It led to offense, and then I thought the guys made good plays on both ends of the floor. You know, I thought Rokas had a good game after after struggling a little bit last game. I thought he had a very good game. He was a big part of that 3-minute run in the end of the second quarter. 116 points, the scoring record of the season this year. How much this is important for you? Totally unimportant. Yeah, Steve Asturias scored 9 points in the end. Will we see him in the earlier part of the game in the next match? We will see. Steve is in a dilemma. He's a very good player, but we've got a deep team and it's difficult to play 12 guys, so that's the dilemma that he's in. He's highly professional, he handles himself perfectly, and there's nothing bad to say about Steve. He's a good player who, you know, unfortunately doesn't find the way on the court for us, you know, at the moment, but whenever his number is called, he's ready. Is there something you will try to change in the next game against Juventus? I don't think so. All right, thank you, coach. Thank